Pagaliau nors kartą ir aš patekau į normalią ekskursiją pirties krosnių gamyklon. Krosnelės gamybai reikalingas metalas. Tai mes naudojam 6 mm lakštą. Šiuo metu mes kirpsim 5 mm lakštą, atsikirpsim juostą lakšto, kurį naudosim, lankstysim visą korpusą. Dažnai žmonės klausia, kodėl yra susukti lankai, kurie laiko akmenis. Aišku, kažkiek gražiau yra, bet pagrindinė jų funkcija tame yra, kai susuktas metalas, jis sustiprėja, jis pasidaro kaip spiruoklė. Ir lankai tada gerai laiko akmenis prispaudę prie korpuso. Krosnelių virinimui naudojame galingus pusautomačius. Čia yra SAP firmos švedų 400 amperų pusautomatys. Jis labai gerai suvirina krosnelių korpusus. Aparato galingumas į kokią parametrą įtakoja? Geriau įkaitina metalą ir gali suvirinti storesnį plieną. Jeigu yra mažas galingumas, neperkais metalas ir tada nesusivirins plienas ir krosnelė gali subirėti. Toks mažesnis sluoksnis yra suvirinti. Jo. O galingesnis aparatas, to staresnį metalą galima pavirinti. Taip, giliai privirinti. Matau lankstymo staklę. Taip, čia yra lankstymo staklės. Kaip mes matėm, kur tos senovinės antikarinės vokiškos, tai čia yra dabar naujesnės staklės, naujesnis modelis. Jos yra žymiai galingesnės. Su jom galima lankstyti iki 10 mm lakštą. Kad krosnelė būtų patvaresnė, geriausiai yra, kai jos korpusas yra visas sulenkiamas. Reiškia, nelieka tų kampinių siūlių, kurios gali sudegti, krosnelė gali įsiskirti. Jis yra visas perimetrų sulankstytas ir jau mums nereikia virinti tų, kaip sakiau, kampinių siūlių, nebus niekur. Ir jis gražiai susivyrins, įsidės kitos detalės ir bus tvirtas. Ir kampo estetika kitokia be abejo. Šitas storo lakštas 10 mm, jis dedasi į krosnelę ir verčia liepsną. Nuo karščio nesusilankstytų, dar pasilenkia tą briauną. Kai supratau, yra dviejų tipų bakas. Taip. Kai vanduo paduodama savitaka ir kai spaudiminį liniją naudojam. Taip. Reiškia, būna falus bakas suvalcuotas, įdėti tokį išpūsti dugnai, tada jis nebijo spaudimo ir gali dirbti kaip boileris ir įsijungiamas į vandentekį ir į dušą ateina karštas vanduo. Gamino. Tai pažiūrim, ką prigamino. Jeigu imant krosneles be bako, tai yra čia paprasčiausia krosnelė, jinai kaitina tik tai akmenis. Bako čia nėra ir įdėtos durelės. Durelės yra špižinės visos, čia nėra stikliuko, būna čia kitos variantas durelių, tai čia būna stikliukas, o šitas yra tokios gražios, tai yra durelės be stikliuko, čia yra, reiškia, pelenam ištraukti. Ta krosnelė yra visa sulankstyta, įdėta akmenam lovys, čia prisikrauna akmenys ir kada stovi akmenys lovy, jie dar gauna papildomą šilumą iš šono lovyje, kadangi kaip vyksta degimas, eina ugnis į tą pusę, atmušimas yra, per jį verčiasi liepsna ir šyla visa krosnelė vienodai. Toliau krosnelė yra nerūdintis bakas, kaitinti vandenį. Yra įdėtos židinio durelės. Židinio durelės duoda tai, kad žmogus, kuris turi didelį priepirtį, gali naudoti tą krosnelę kaip ir židinį. Šita krosnelė yra pagaminta su vandens pakaitinimu, jis kaista kaip boileryje. Kaip šildomas vanduo boilerį. Yra vamzdžiai. Vienas apačioj bako, kitas yra aukščiau. Ir jie sujungti su gyvatuku, kuris yra įdėtas į pakurą. Pakuroj sumontuotas šilumokaitis, kuris nuo ugnio kaista ir kaitina vandenį. Taip. Per jį eina liepsna, jis grinai stovi tas šilumokaitis ant liepsnos. Reiškia, per jį verčiasi visa liepsna ir kaitina vandenį, tas vanduo čia kyla, šaltas leidžiasi žemyn, fizikos dėsnis ir susisilpniuoja. Šita krosnelė sumontuota su nerūdijančiu bakeliu šone. Jis yra prisuktas su varžtais, kur stovi bakas šitoj pusėje, kaip matot, nėra uždėta šitų lankų, reiškia, čia nesideda akmenys. Bakas kaista tiesiogiai nuo senutės, kadangi krosnelė, kai kaista, būna labai karšta senutė ir tas karštis persiduoda į baką ir vanduo taip sukaista. Ir jeigu, pavyzdžiui, ilgai kaitinant, gali tas vanduo užvirti. Tai tą bakelį galima įdėti ant ilgesnių varžtų ir atitraukti tą bakelį nuo korpuso ir tada vanduo mažiau kaista. Krosnelos temperatūra. Krosnelė kaista kažkur gal iki 500 laipsnių temperatūros. Krosnės kaitina akmenys prikaista ir jie laiko temperatūrą jau garinėje. Gali pasakyti, sakysim, optimalus akmenų temperatūros lygis? Aš galvoju, kad vis tiek akmenys tarp 100 ir 200 laipsnių turi būti kaitę. Kad jau būtų garas ir jie plius laiko temperatūrą garinėje, jie turi būti karšti.
sienų apsauga nuo krosnelos ir žmonių apsauga nuo nudegimo. Atstumas sienos turėtų būti vis tiek 20-30 cm. Įkaitęs metalas, jis būna net raudonas kartais. Ir jis duoda daug energijos, spinduliuoja didžiulę energiją metalas. Jeigu uždedam akmenis, gražiai uždedam akmenis, kad nesimatytų metalo, nesimatytų plyšių, tada kas? Tada visas tas karštis sueina akmenis ir metalas nespinduliuoja į gultus, į sienas. Akmenys gaunasi kaip apsauga ir jie tuo pačiu ir absorbuoja tą šilumą, o po to ją akumuliuoja. Jeigu yra nedidelė garinė patalpa ir krosnelę norisi statyti arčiau sienos, tada būtų gerai dėti nuo sienos kažkokį tą apsaugą. Nu, tai yra tam tikros plokštės nedegančios, galima ten gražiai ką nors pamūryti, kad nebūtų tiesioginio kontakto su medžiu, kad nesiliestų metalas. Nu ir žmonės. Vanojamės, čia viskas įkaitinta, kaip čia organizuotis. Jeigu yra tokia patalpa nemaža, tai aišku, krosnelė statoma tenai, kad jinai nestovėtų ant praėjimo, kad jinai atsitrauktų toliau kur nors labiau kampą, kad jinai nesimaišytų vaikščiot. Ir jeigu jau yra maža patalpa, kur jau neišvengiamai sunku praeiti pro krosnelę, tai reikėtų uždėti kažkokią medinę apsaugą. Krosnių sienelės sienos 5 mm. Kiek laiko tarnauja? Eksploatacijos laikas tiesiogiai priklauso, kiek mes kartų kūrensim, ar per savaitę, ar per mėnesį, ar per metus. Čia yra tiesiogiai priklauso. Jeigu mes kūrenam krosnelę kada nekada, tai to 5 mm storio užtenka. Jeigu ten dažniau kūrenant, tai galima dėti 6 mm jau storesnį plieną arba 8. Tai laikytų jums 8-10 metų tikrai, o jeigu mes norim tikrai jau geros krosnelės, tikrai ilgamžės, tada naudojam tą plieną karščio atsparų. Kiek laiko reikia kūrenti krosnį tam, kad paruošt pirtį vanojimui? Jeigu patalpa yra didelė, mes gaminam didelės krosneles, jeigu patalpa mažesnė, gaminam mažesnės. Bet vis tiek stengiamasi paskaičiuoti taip, kad įsikūrentų pirtis kažkur tai grubiai per 1,5 valandos. Krosnelė, jeigu jinai turi kažkur tai 300 kg akmenų, tai porą valandų mes galime tą krosnelę eksploatuoti, papildomai nekūrenant. Galima apibūdinti krosnės naudojimą. Jeigu turi 1,5 valandą laiką kūrenimui ir porą valandų vanojimui, tai yra krosnelė skirta tau. Taip. Ekskursiją pirties krosnių gamykloje baigiame ir grįžtame pas Saulių, kuris jums turi staigmeną.